Sveiki. Kalbame su Petru Auštrevičium, Europos parlamento nariu, ir norime pasiklausti, kokie buvo patys ryškiausi pokyčiai pastebimi jūsų per paskutiniuosius 10 metų Lietuvoje. Man atrodo, mes taip pripratom prie tų pokyčių. Yra praktiškai kiekvienų metų, kiekvienos dienos dalis. Todėl žmonėms, tiesą sakant, gatvėje sunku įrodyti tuos pokyčius, nes mes gyvenam labai dinamiškų laikų. Tačiau man pačiam tai esminės transformacijos politinio, socialinio ir ekonominio pobūdžio. Ne visada galbūt jos taip jau duoda tą tikrą greitą rezultatą ir žmonės ne viską jaučia kišeniai, bet mes matome, auga investicinis intensyvumas, atsiranda naujos darbo vietos, produktyvumas ir panašiai. O šiaip reikėtų kalbėti apie tai, kad 10 metų, kurie pakeitė iš esmės Lietuvą. Mes iš to, kuris kažką darėm, tapom pilnavertę ir veikiam, aš turiu pasakyti, pagrindinėse Europos institucijose pilnaverčiai. Kitaip sakant, mes priiminėjom sprendimus, kas galėjo pamanyti prieš 10 metų, kad štai sėdėsim prie stalo ir jausimės puikiai, kadangi žinome ir procedūras, ir žinome, ko mums reikia siekti. Tai, žinot, ne visiems pavyko tas dalykas, o tiem, kas pavyko, tie turėtų tikrai didžiuoti savimi. Jūs turite puikios patirties kaip euroderybininko. Norėjau pasiklausti, kas labiausiai strigo iš būtent prieš įstojimo Europos Sąjungą laikotarpį. Galbūt pasidalintumėt savo įspūdžiais. Matot, dėrybos Europos Sąjungoje nėra, matyt, pats pagrindinės ir sunkiausias dalykas. Daug sunkesnis dalykas yra įgyveninti tai, kad tu esi suderėjęs ir žinai, kad tau reikės tą padaryti, kadangi dėrybose kalbi iš esmės apie tai, kokiu būdu ir kada valstybė vykdys nario įsipareigojimus. O tai reiškia, kad mums reikėjo ne tik sutarti, kas netitinka, bet aiškiai fiksuoti laikotarpius. Tas pajėgas, tas institucijos, kurios iš esmės bus atsakingos už permainas. Ir va štai dėrėtis ir laikyti žodžio, kad vyksta permainos, matyt, buvo sudėtingiausia, nes, kaip žinia, ne visos valstybės sugebėjo tą padaryti. Matėm, Bulgarija su Rumunija iškrito iš laivelio, atsiliko 3 metam, mums pavyko tą padaryti, nors startinės pozicijos nebuvo puikios ir mes visi žinom, kaip tie reikalai klostėsi. Tai aš manyčiau sugretinti tos dalykus. Sugrįžkime prie šių dienų aktualijų. Dauguma kandidatų ir narių šiuo metu būtent akcentuoja, kad jie atstovauja Lietuvos interesus būtent Europos parlamente. Kaip jūs identifikuojate šios interesus per partiją, per susitikimus su rinkėjais, per valdžios institucijas, per savo stebėjimus? Taip, aš galiu pasakyti, aš esu lietuvis, aš atstovauju Lietuvą, aš to didžiuojuosi. Man smagu kalbėti lietuviškai, štai pristatyti Lietuvos kultūros dalį. Bet, žinot, aš jaučiuosi, aš kuriu Europą. Ir Lietuvai, šitoje organizacijoje, šitoje Europoje, yra saugu, patikima ir mes iš to gauname daug gero. Tai aš nesijaučiu kaip, žinot, dideliame inde, kur verda sriuba, virčiau tik tai dalį lietuviškos sriubos. Ten yra lietuviškų ingredientų, yra galbūt kažko tai kito, kvapo ar panašiai, bet aš verdu europietišką sriubą ir nenoriu sakyti, kad jinai kažkuo tai bus neskani lietuviams. Aš noriu padaryti taip, kad atitiktų Lietuvos piliečio skonį ir tuos lūkesčius. Todėl aš manau, kad yra daug svarbiau rasti tą jungiamąją, kuri Lietuvos interesų jokių būdų nesupriešintų su ES interesais. O jeigu yra tokių situacijų, bandyti rasti kompromisą. Ta kompromisą, kuris leis ir Lietuvos interesams, ir Europos interesams būti pasiektiems. Šiuo metu tikriausiai Europos parlamentas netyla klausimais apie Ukrainą ir Ukrainos Europos Sąjungos krizę. Jūsų manymu, kokių dar papildomų veiksmų turėtų imtis Europos Sąjunga, kad būtų rastas taikus sprendimas būtent išeiti iš šitos krizės, jūsų manymų, jūsų pasidalinimui? Iš tiesų reikia pasakyti, kad 2014 metai yra Ukrainos metai Europoje, pasaulyje apskritai.
Ukrainos įvykiai sukrėtė visą pasaulį ir atvirai tariant, tas regionas, kur yra Ukraina, jis pasikeitė ilgam. Aš manau, kad Europa turi aiškiai siekti įgyvendinti tuos tikslus, tas vertybės, kurias apjungia ir padarė Europą tokią, kokia jinai yra. Mes Ukrainai nieko neturime pasiūlyti naujo. Mes turime sakyti, kad mes, europiečiai, norim demokratijos, norim stabilumo. Kiekvienas, ką nori daryti dalykų, kurie, kaip sakyti, neprieštarauja kitos kaiminės valstybės interesams, turi teisę tą dalyką daryti. Tai klausimas esminis, ką padarė Ukraina, kad štai Rusijos federacija nepatiko tie veiksmai. Europa turi ginti Ukrainos pasirinkimą ir padaryti viską. Arba sakykime taip, Europos veiksmai turi būti tokie, greiti ir turiningi, kad mes jiems galėtumėm suteikti tą pagalbą, kuri, aš taip sakyčiau, tą galbūt gaisrą karinių veiksmų greičiau suvaldytų ir padėtų Ukrainai išsikapstyti iš ekonominės duobės. Užbaigiant pokalbį, ko palinkėtumėt Lietuvai ir tuo pačiu Europos Sąjungai ateinantį dešimtmetį? Aš visada sakiau, kad narystė Europos Sąjungoje nėra mūsų vienas tik pagrindinių tikslų. Mums reikia veikti ir mums reikia pakeisti gyvenimą Lietuvoje tokiu būdu, kad iš tiesų tie socialiniai ekonominiai skirtumai jie būtų nežymus arba jie mūsų pusėje būtų netgi pranašumas. Aš tikiuosi, kad į Lietuvą ateis gerovė, į Lietuvą ateis pasitikėjimas ir didesnis ekonominis stabilumas, o piliečiai bus aktyvūs. Jie nesišalins politikos ir reikalaus iš politikų to, ko ir turi. Ačiū. Ačiū Jums.